Labą dieną visą vaistininkų bendruomenę. Visų pirma, gerbiamas mūsų mokytojo, profesorio Kendrolio. Taip pat mūsų mokiniai, buvę mokiniai, vaistininkai, svečiai iš mūsų kolegos iš farmacijų laikas, mūsų dėstytojai ir studentai. Sveikinu visus su rugsėjo 25-ąją, su Tarptautinio vaistininko diena. Jeigu žiūrėti istoriškai, tai šita diena primena mums liūdną faktą, kad pirmaisiais amžiais buvo nukankintas mūsų profesijos globėjas. Bet tuo pačiu šita diena mums primena, kad mes esame ir kokie mes esame, kokie svarbus mes esame. Kuo gyvena fakultetas šiandien? Mes esame vadinami vaistininkų kalda ir turime 539 farmacijos studentus. Žinote, dekanas studentus skaičiuoja kaip viščiukus kiekvienam rudeniui atėjus. Turime 85 dėstytojus ir pagalbinį personalą, kurie nuo ryto iki vakaro sunkiai dirba, kad vaistinės ateitų aukšto lygio specialistai. Šiais metais švenčiame 5 metų jubiliejų, kaip esame šiame naujame pastate, centre, kuriame vyksta ne tik studijos, vyksta tikrai aukšto lygio moksliniai tyrimai, kuriami nauji farmacijos produktai, bendradarbiavimas su verslu. Šiandien matau, turime tos aktyvius mūsų verslo srities kolegas, bendradarbius. Kuo negalima šiandien pasidžiaugti, tai jaučiama, kad mažėja farmacijos profesijos, vaistininko profesijos pasirinkimas, kad kiekvieną rudenį sulaukiame vis mažiau studentų. Ir tai yra ne tik todėl, kad Vilniaus universitetas taip pat mokina, ne tik todėl, kad mažėja planai gyventojų mokinių skaičius Lietuvoje. Tiesiog tie skaičiai liudija, kad kitos specialybės, kurios ankstesnės metais buvo žymiai mažiau vertinamos ir jos aplinkė gerokai aplinkė vaistininko profesijos pasirinkimą. Todėl šiandien turime būti kaip niekad vieningi, tiek universiteto bendruomeniai, tiek vaistininkai, tiek mūsų kolegos, su kuriais bendradarbiaujame, tam, kad parodyti, kas mes esame, kad mes esame ne pardavėjai, kad mes esame svarbi sveikatos apsaugos sistemos dalis, kuri padeda žmonėms veikti arba neleidžia, kad jie susirgtų. Jeigu prisiminti praeitis metus, jie iš tiesų buvo ypatingi ir fakultetas kartu su farmacijai laikas įsijungėme į akciją, kurios metu buvo išrinktas geriausias Lietuvos vaistininkas. Mes turime du atstovus iš finalininkų. Ir aš sakyčiau, kad turbūt neįmanoma išrinkti tą patį geriausią vaistininką, nes kiekvienas įdeda savo dalelę, labai dažnai skirtingą dalelę į šią profesiją, labai atsakingą profesiją, sudėtingą. Jinai keičiasi ir šios dienos technologijos ir požiūrės ir įvairius įstatymai. Ir patys pacientai tikrai mus priverčia laikytis šitame kintamame sektoriuje. Laikytis tvirtai, būti budriems, būti ne tik atviriems, bet mokėti ir mokytis, visą laiką mokytis visų naujų dalykų, tai nėra lengva. Bet aš matau, kad mūsų vaistininkai yra tikrai pilni optimizmų, jie puikiai prisitaiko ir labai tuo džiaugiuosi. Ir linkiu, kad šios dienos renginys, susitikimas, aš labai džiaugiuosi, kad tokie susitikimai vyksta, jų nėra daug, bet jie labai reikalingi. Na, kad jisai būtų tos valandos, tos minutės, kai galime tiesiog pasidalinti savo džiaugsmais ir rūpesčiais, jūs esate savo laukiami fakultete,
Na ir palinkėti tų gerų emocijų. Šiaip sama veida ir tas pagodimas kartu, jisai svarbi mūsų kasdienio, sunkaus kasdienio darbo dalis. Taigi, dar kartą visus sveikinu ir linkiu bendravimo ir geros nuotaikos visiems.